Gerbiamas administracijos direktoriaus pavaduotojų, buvot hipodrome, žinom. Ką ten veikėt, ką žiūrėjot? Na, ne pirmas iki lankausi, kadangi tai susijęs su savivaldybė objektas ir be jokios abejonės įdomu, kas ten dedasi, o paskutinis apsilankimas tai be abejo buvo susijęs su straipsniuku viename leidinyje, taigi ir norėjosi pasižiūrėti, ar iš tikrųjų ta situacija tokia ypatingai bloga, kaip ten, kad na, ten buvo įvardinta vieno žirgų mylėtojo, bandoma buvo pasakyti apie tą situaciją. Tai pasižiūrėjus, pasidomėjus, aišku, akivaizdu, ir be jokios abejonės ir jūs galite pasidomėti, pasižiūrėti, tai nėra tokia situacija, kaip ten parodyta, kadangi iš tikrųjų tas objektas be jokios abejonės šį sezoną dar yra nenaudojamas ir kaip nenaudojamas objektas, manyčiau, kad jis yra pakankamai gerai prižiūrimas, tai yra iš esmės, kiek tai įmanoma nušienauta, žinoma, negalima ten kas savaitę šienauti, nes nėra tiek lėšų, kaip žinom, hipodromas neveikia ir pajamų šiai dienai neturi. Toliau yra aplinka ten visa irgi sutvarkyta, nei šiukšlių yra, nei ten kažkokių tai kitų dalykų, o ten, kur yra nuotraukose kėdės kelios, iš tikrųjų tai yra apdirbtos keletas tų kėdžių paukščių, tačiau na, tai yra toks gyvenimas ir manyčiau, kad išpūst burbulą iš to tikrai nederėtų. Takai irgi ten, na žinoma, galėtų jie ir sakysim, geriau atrodyti, jeigu tai būtų kasdieninė priežiūra, bet jeigu ten žirgai prabėgo ir jie kažkiek tai nelygus, tai manyčiau, kad tai irgi nėra tragedija. O kas yra daroma, kad hipodromas jų ateityje funkcionuotų kuo greičiau? Tai, kas yra savivaldybės galioje, tai yra viskas daroma, kadangi, kaip žinot, objektas yra užbaigtas ir pagal finansavimo sutartį, kaip žinome, yra investuotas ES lėšos ir pagal tą sutartį reikia, savivaldybės pareiga yra parinkti koncesininką, kuris būtent galėtų vykdyti veiklą. Tai mes šiais metais ir norėjom ir ėmėmės priemonių, tiksliau tai hipodromo naujoji direktorė ėmėsi priemonių, kad būtų renginiai vyktų. Ir jau šią vasarą buvo labai dideli šansai, buvo tam pasirengta, kad vyktų tie renginiai. Vienas netgi bandomasis renginys ir įvyko, tačiau vėliau, na, sunku pasakyti, ar tai buvo skundai, ar dėl kitų priežasčių, tiek ūkio ministerija, tiek projektų valdymo agentūra informavo, kad jokios veiklos negalima vykdyti, kadangi tai yra laikome komerciniais renginiais ir už ES įrengtame objekte tik tai tokius renginius gali vykdyti tik tai parinktas koncesininkas, kurio parinkimo konkursas šiuo metu vyksta ir dabar jau vyks antras etapas. Pirmas etapas buvo pateikimas paraiškų dalyvauti konkurse, tai yra du dalyviai. Dabar tie dalyviai iki 29 spalio turi pateikti pasiūlymus ir tada matysime, jeigu tai tie pasiūlymai atitiks konkurso sąlygų reikalavimus, tai matomai, kad vienas iš dviejų ir bus parinktas, o sąlygos tai yra labai griežtai vertintos tiek mūsų specialistų, tiek teisininkų, tiek ir projektų valdybo agentūros, taip pat ūkio ir finansų ministerijų, tai manom, kad jos yra parengtos teisingai ir tikimės, kad parinkus koncesininką, kad ta veikla jau kitais metais bus vykdoma. Tai manyčiau, kad savivaldybė daro viską, kas įmanoma. Kas tars tą svaro jų žodį ir nulems, kas taps to koncesininku? Yra komisija direktoriaus įsakymų paskirta ir be jokios abejonės tai priklausys tik tai nuo to, kas ten bus pateikta pasiūlymuose. Ta galiu garantuoti. O vertins komisijos nariai. Pasibaigs kada atranka? Na, kaip žinom, visi viešieji pirkimai kartais
kartais iškyla nenumatytų sunkumų, tai ir skundai, ir protestai, ir taip toliau. Tačiau jeigu nebus rimtų trukdžių, tai tikimės šiais metais, kad bus parinktas koncesininkas. Dar seniau sklido kalbos, galbūt jau dabar jau jos neberealios, bet buvo galbūt, kiek žinom, turtas areštuotas hipodromo, ar tai dar yra? Ne, to nėra. Yra, žinoma, teisminis procesas tarp hipodromo ir Raseinių statybos tebe vyksta. Teismas jau išnagrinėjo ir kito mėnesio, turbūt pradžioje ar pirmomis dienomis bus paskelbtas sprendimas teismo, iš kurio matysis, ar Raseinių statybos ieškinys yra pagristas. O turto areštas yra tam tikras apribojimas, yra paliktas, tačiau įvyko papildomas teismo posėdis, kurio pasiekoje yra sprendimas, kad konkurso sąlygos, kad konkursas gali vykti ir kad turtą galima perduoti.